Tęsime laidą Laba diena Lietuva ir iš karto kelsimės į Klaipėdą. Uostamiestyje buvo suteikta abiturientams ir švietimo darbuotojams galimybė be eilės pasiskiepyti AstraZeneca vakciną. Klaipėdoje yra ir kolegė Jovita Gaižauskaitė. Labas, Jovita, ir ar jau yra tų abiturientų, kurie pasiskiepijo galbūt, ar yra jų susirinkę, ar didelė eilė? Labai diena, iš tikrųjų čia Klaipėdoje šiandien gali pasiskiepyti mokytojai, abiturientai ir dėstytojai. Nelabai daug tų abiturientų, kol kas laukia tik viena mergina. Aš noriu pasiklausti Klaipėdos miesto mero Vytauto Grubliausko, kodėl mes šiandien tokią tą galimybę suteikiam. Jolab, kad savaitgalį į gyvą eilę galėjo stoti irgi prioritetinių ten grupių. Tai merė, labai diena. Labai diena. Kodėl mes šiandien būtent šituos žmonės pasiskiepyti? Na, pasakysiu, galbūt taip patiškai, jeigu tauta neina prie skiepų, reikia skiepus nešti tautą. Ir tokia galimybė, na, kaip sakykime, neplanuota, bet atvažiuoti, pasiskiepyti toms grupėms, kurias mes dabar jau skiepėjame, aš manau, jinai visada yra labiau patrauklesnė, negu ta tokia nusistovėjusi rutininė. Tai jeigu praėjusią savaitgalį iš tiesų buvo atiduotas prioritetas senjorams 65+, ir dalis pareigūnų, kurie skiepėsi, tai dabar būtent švietimo bendruomenė, bet ne tik dėstytojai, studentai, abiturientai, bet ir bendruomenės, aš turiu meni, ir aptarnaujančio personalo žmonės gali skiepytis tiek iš mokyklų, tiek ir iš universiteto. Tai aš tiesiog manau, kad tai yra dar viena galimybė, radus progą, radus laiką, turint norą pasinaudoti tą vakcinavimo galimybę. O merė, savaitgalis pasiteisino, gal domėjotės, kiek buvo suvakcinuota žmonių? Na, su šitais tokiais bet pasiteisino šeštadienį, kada buvo skiepiama 6 valandos ir neklistų pasiskiepė tik 68 žmonės. Sekmadienį, kada buvo skiepiama 3 valandos, pasiskiepėjo 99 žmonės. Ir tas dienas taip pat ir buvo paskiepyti 170 pareigūnų. Tai visumoje per tą savaitgalį su penktadieniu įsibėgėjimu skiepyta buvo 350 žmonių. Aišku, buvom pasiruošę, buvom nusiteikę gerokai didesniam skaičiui, bet turbūt varų nieko nesuvarysi. Todėl tokie sprendimai tų atvirų durų arba gyvos eilės principo sudarytų galimybių būtų dažniau, aš manau, naudosime mes dažniau ir, aš sakyčiau, tiek savaitgalio vakcinavimo patirtis, tiek šiandieninė rytojaus patirtis, mums bus labai aiškiai indikacija, ar esamoje infrastruktūroje užtenka patalpų, vietos, erdvių, ar vis tik reikėtų kalbėti apie kažkokį vieną didelį vakcinavimo centro rengimą. Tai tiesiog mes visi kartu mokomės, bet kuriuo atveju mokomės labai aktyviai ir tikiuosi naudingai visiems. Ačiū, merė. Na, čia visą eismą reguliuoja ponė Jadvyga Katyvienė, šio vakcinacijos centro koordinatorė. Laba diena. Laba diena. Jūs tikrai žinot, šiandien tie abiturientai, ar eina čia? Kol kas ne, mes per pusvalandį turim 33 žmonės, ar abiturientai tiksliai nepasakysiu, kurie čia šitą. Bet matau tokių jaunų veidų, tikriausiai iš tų kokie 5-6 jau ir atėjo. Gal jie dar turi pamokas, mes šiandien ilgai dirbam iki vakaro, gal jie po pamokų. Šitą šiaip pedagogai iš vis nori antros dienos pusės, nes kiek mums teko dirbti ir su testais, ir dabar vakcinacija, kada buvo šita pradinių klasių, visi pageidavo laiką derinant antrą dienos pusę, nuo 15 iki 20 valandos. Ten būtent ir kviečiat nuo 14? Taip, ir rytoj irgi nuo 14 iki 20. Nežinau, jeigu bus labai didelis poreikis, manyčiau, ir trečiadienį kviesim, ar taip? Taip, manyčiau šitą, nes mūsų revakcinacija daugiau vyresnio amžiaus sudėliota rytiniam valandom, o po pietų mes galėtumėm šitą paskiepyti. Kokie tie jūsų pajėgumai, kiek turite vakcinų? Nu, mes daugiausiai tai esam paskiepinę 695, tai buvo labai sunki diena. Šiai dienai mes turime šaldytuvę apie 600 AstraZeneca vakcinos, bet ir gydytojas skambino, sakė, kad jau važiuoja ir bus pristatyta, o be to mieste yra ir kitas centras. Galbūt jisai irgi turi ir visada nėra problemų paimti ir atsivežti. Ir šitą čia AstraZeneca nėra to ledo vakcina, jie galima šaldytuvę atsivežti šitą ir skiepyti toliau. Eilės jokios kol kas nesusidaro. Ne, kol kas normaliai stengiamės, pas mus 4 skiepytojai šitą, 2 registratoriai, kol kas stengiamės, kol kas neturime, jeigu turėsim, skreipiamės pagalbos, kaip čia kažką tai darysim. Stengiamės visus paskiepyti, kad visi būtų patenkinti. Kokius dokumentus reikia turėti, ką įrodyti, kad tikrai galėtum gauti skiepą? Nu, kiti turi darbo pažymėjimą, kad tikrai yra pedagogas. Kiti moksleivio pažymėjimą ir būtinai 18 metų turi turėti, nes žinot, skiepai yra tik nuo 18 metų kol kas šitą. Turi, kiek tikrinom, visi turi, visi pasiruošę, visi atsinešę, arba rodo darbo sutartis, kol kas sklandžiai, pusvalandis. Nu, mes anksčiau pradėjom, buvo
gal kokia po pirmos 15, tai vat sklandžiai, kol kas viskas vyksta sklandžiai. Ir skiepimas šiandien tik tai AstraZeneca vakcina? Tik tai taip, kaip ir vakar. Vakar irgi pas mus buvo akcija, kiek žinot, nuo 9 iki 12 pas mus 100 žmonių atėjo. Irgi buvo, bet jau buvo 65 ir vyresni amžiaus žmonės. Na, o dabar šiandien ir rytoj laukiam? Šiandien laukiam jaunų ir visokio amžiaus žmonių, nes labai daug skambučių yra, ar gali visi, nes kažkaip užsifiksavę, kad tik seniorai 65 ir daugiau. Ne, pedagogai, tai prašau, visi laukiam tikrai. Kvieskit, kad pas mus tik tai ateitų kuo daugiau. Mes tengsimės paskiepyti. Ačiū. Ačiū Jums, na va, iš tikrųjų tokios tos žinios iš Klaipėdos. Dėkojam ir grįžtam į studiją.